Gerą vakarą Delfi televizijos žiūrovai, sveiki gyvi mėly bičiuliai, esame Aukštaitijos sostinėje ir prieš jūsų akis Cido Arena, būtent čia BetSafe LKL pirmenybių trečiojo rato mačas. Valinskas, dar vienas aukštas pick and roll'as, Žyga Dimecas po lento kairė ranko. Šeškus nematė to epizodo, trečią kamuolį praranda Lietkabelis. Čia iki galo Liukevičius, pataiko, susinovė Sopranas. Skaikop kol kas viską rinko iš vidutinio arba artimo nuotolio, puikiai, puikiai kamuolį. Kol kas Skaikop neturi vos vienas iš penkių, buvo tikslus čia. Mano minėtas Lietkabelio naujokas. Dainį Nevėžį, prienose tokį šansą jis turi. Dar kartą laisvas, kiaurai. Šioje poroje nugalėtojas jau tikrai yra aiškus. Visose kitose trijose porose turėtų būti atkakli kova. Fransa Kaprolius gali pataikyti iš toli. Marko Čekarevičius. Kamuolys perimtas iš eilutės. Paulius Valinskas. Paulius Valinskas. Lietkabelio ataka, Žyga Dimecas aikštėje. Karolis Giedraitis. Išmauda Martynas. 5 sekundės. Prarastas kamuolys Janavičius, 3, 2, 1 į žmogų Janavičius, labai protingai sužaidė Skype. 36-34, po 20 žaidimo minučių vietis greitajame polime. Taškų nepelnyta, Gecevičius nespėja sugrįžti į gynybą ir pasinaudoja komandos Janavičiui. Janavičius po lento vėluoja Kulvietis labai. Gindamasis vienas prieš vieną, Valinskas. Labai drąsiai pasitikė savimi. Eragu. Gražus metimas. Vienas prieš vieną. Saugas Lukauskis prameta iš toli. Viską brandžiai. Padarė Prieniškį ir Eragu iki galo rezultatyviai. Taiklių. Be abejo tolimų metimų. Ačiū Karevičius turi šansą metą taikliai. Ir dar kartą taiklė iš toli. Sprendė neforsuoti. Gecevičius dar vienas prarastas kamuolys. Kai brandžiai mačo pradžioje žaidė Prienų Skaikop. Šiose rungtynėse rezultatyviausiai šeimininkų gretose žaidė 18 taškų pelnės Paulius Valinskas. 17 surinko iki Iragbu. Po 11 prie pergalės pridėjo Donatas Starolis ir Marko Čekarevičius. Prieniškių gretose žibėjo Žygimantas Janavičius su 19 taškų, 15 Martino Gecevičiaus, 12 Vytenio Lipkevičiaus sąskaitoje. Aš dėkoju iš kartų praleistas porą valandų. Delfi televizija baigė tiesioginę transliaciją iš Panevėžio Cido Arenos. Nu ką, važiuojam. Kiti tur karaliaus Mindaugo taurė vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.